sveikinimai Lietkabeliui su pergalė. Tikrai šiuo metu demonstruoja gerą, labai gerą žaidimą. Ir iš mūsų pusės taip negalima pradėti varžybų, kaip mes pradėjom pirmas ketvirtis. Tai yra, jeigu tu išėjęs žaisdamas namuose, taip su tokiu, ne tai kad atsinešimu, bet su tokia energija išeini ir leidi priešininkui atsikovoti 8 kamuolius puolime ir pats puolime padaryti 9 klaidas, tai yra paprasčiausiai nepateisinama. Ir čia man belieka tik atsiprašyti sirgalių už tai, ką matai tam pirmam ketvirtyje ir rytoj pat tą bandysim taisyti. Klausimai? Tikėjotės iš Butrilevičiaus tokio žaidimo šiandien? Jie visi žaidžia gerai, gerai žaidžia kaip komanda. Patys matot rezultatus. Iš paskutinių 13 varžybų 11 laimėjo. Lietuvos rytą apsilošė paskutinėse varžybos. Apskritai, Kazys Maksvinskis kaip treneris, oponentas, jums turbūt labai gerai pažįstamas, daug kartų teko žaisti. Ar šį sezoną jo taktikos schemos ženkliai skiriasi nuo to, kad treniruodavo kitas komandas? Ir anksčiau būdavo tas daugiau komandą laimėdavo puolimo. Šiuo metu Lietkabelis kaip tik viską laimi gynybos dėka. Matot, yra visada priklauso nuo to, kokius turėtų žaidėjus ir tada tą žaidimą tu renki daugiau, kokį tu gali žaisti. Tu negali žaisti gynybinio krepšinio su žaidėjais, kurie yra daugiau puolamieji arba atvirkščiai. Taip kad, nu, čia jie žaidžia daug situacijų tų, kurias žaidė, kai kurias naujas. Taip kad, ta prasme, Lietkabelis, kur pradžiai sezono žaidė ir dabar tų daug situacijų, kažkokios niuansus pats Kazys įnešė savo, taip.